Ai, diavolo, moterutės. Dievulio moterukės, su šitu dainu priminė mano jaunystį, ką manien marcias laido, ką mano pasaugų vežė. Tai aš jums dar ir paporysiu. Atvažavo susėdas, tai šiesi, žinot, kokios gimašnos buvo, su dideliu kūzovu. Žavo, tėvulis atnešė dvi blaškas šaudų, sumetė ten kūzovan, nu ir broliai, ne aš atnešė šėpo, toj šėpą medzinė ir dar su zarkovo vidurim buvo. Paskiau laškų, o tom laškom dar sienikas ir šaudų prikištas buvo. Tadu dar pamenu, kad atnešė tokį nedzėdelį stalukų ir su dviem tabaretkutėm. O mamulė iš trobos atnešė du dzėdelius klumokus ir sakys, va dukrala tau. Busa tau ir pasklots, ir užsiklots, ir po galvų pasdėt su vyru. Sumetė tos klumokus, tankūzovan ir išvažavo. Suspaudė man širdį, aleku padarysi, kaip sako, visų marcų tokia dalis. Gaila paliks namus, bet kad reikės. Visi šluostė vašaras ir parėjau trobom. Ir mokinu savo sasulai. Sasula, sakau, jau kaip šluosi trobų, tai pabaik iki galo. Va jeigu tu nepabaigsi, tai sako, linai neuždėrės. O jei linai neuždėrės, ir kraico nesuskrausi, ir berno nerasi. Tai va, tep ir buvo. Žinokit, kad reikia darbas pabaigti iki galo. O aš, kad dar mergu buvau, tai man kaimo moteros porino, kad šašlavas reikia pasiaisinešti, kad rūto darželė nauktų. Bo jei liepsi kitam, tai rūtos nuvys, kokiegi merga be rūtų. Nesiksi berneliui, o tik tai našlaliui,